Biblijoje yra daugybė simbolių vaizduojančių Dievo dvasios veikimą, tokių kaip vėjas, aliejus, ugnis ir vanduo. Vėjas pučia kur nori, jo šeima girdi, bet nežina iš kur ateina ir kur link nueina. Taip yra su kiekvienu, kuris gimė iš dvasios. Jono Evangelijos 3 skyriaus 8 eilutė. Kas mane tiki, kaip raštas sako, iš jo vidaus plūs gyvojo vandens upės. Jis kalbėjo apie dvasę, kurią turės gauti jį tikėjusieji. Bet šventoji dvasė dar nebuvo nužengusi, nes Jėzus dar nebuvo pašlovintas. Jono Evangelijos 7 skyriaus 38-39 eilutė. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai vieningai buvo vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyje nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabėti. Apaštalų darbai antros skyriaus nuo pirmos iki ketvirtos eilutės. Tokiais simboliais Dievo žodyje dangiškasis tėvas pavaizduoja savo dvasios veikimą ir įtakojimą. Biblija kalba apie vėlyvojo lietaus išleimą. Kadangi lietus tai vanduo, vanduo dažnai vartojamas kaip Dievo dvasios simbolis. Vanduo liejasi, o lietus lyja. Rusų kalboje žodžių junginėje lyja lietus, žodis lyja tiesiogiai verčiamas eina, todėl suprantamas terminas, kad Dievo dvasia išsilieja, nužengia ant Dievo tautos. Vėlyvasis lietus dvasinė prasme suprantamas kaip Dievo dvasios išleimas ant Dievo tautos pačioje laikų pabaigoje. Šis supratimas atėjo iš Senojo testamento laikų. Izraelyje lydavo du sezonus – sėjos metu ir prieš derliaus nuėmimą. Senojo testamento laikų pranašai kalbėjo taip – melskite viešpatį lietaus, atėjus vėlyvo lietaus metui, viešpas surinks debesis ir duos gausų lietų, palaistis visus laukų augalus. Zacharijo 10 skyriaus 1 eilutė. Stenkimės pažinti viešpatį, kaip aušrais pasirodys ir ateis pas mus kaip lietus, kaip vėlyvas ir ankstyvas lietus į žemę. Ozijo 6 skyriaus 3 eilutė. Palestinoje bibliniais laikais terminas ankstyvas lietus reiškia rudeninės liūtis, kurios sudarydavo sąlygą žemėje pasėtoms sėkloms sudygti ir augti. Vėlyvas lietus, pavasarinis lietus, užbaigdavo augimo procesą. Jo dėka grūdai subręsdavo derliaus nuėmimui. Ir Biblija, ir Elena White terminus ankstyvasis lietus ir vėlyvasis lietus vartoja kaip dvasinio augimo simbolius. Šie terminai gali būti taikomi tiek atskiro krikščionio, tiek visos bažnyčios gyvenime. Ką reiškia šie simboliai krikščionio gyvenime? Ankstyvasis lietus simbolizuoja Dievo dvasios jėgą kiekvieno žmogaus krikščioniškos patirties pradžioje, ypač atsivertimo metu ir žengiant pirmuosius žingsnius, keičiant charakterį. Vėlyvasis lietus simbolizuoja šventosios dvasios jėgą subrendusio krikščionio gyvenime, vedančią jį į tobulumą. Liudijimuose pamokslininkams 506-507 puslapėse Elena White rašo. Tai kaip prasta ir lietus duodami iš pradžių tam, kad sėklos išdygtų, vėliau derliaus subrendimui, taip ir šventoji dvasia duodama prasiveržimui ir dvasiniam augimui. Krikščioniškas gyvenimas reikalauja nuolatinio Dievo dvasios buvimo. Be jos mes niekas, nes kaip pasakė apaštalas Paulius, tik viešpatyje mes gyvename, judame ir esame. Ankstyvasis lietus simbolizuoja Dievo dvasios buvimą, kuri duoda pradžią naujam gimimui ir veikia visą krikščionišką gyvenimą. Elena White rašo, ne minutės savo gyvenime mes negalime apsieiti be tos pagalbos, kuri leido viską pradėti iš naujo. Palaiminimai, kuriuos gavome kaip ankstyvą į lietų, mums būtini iki gyvenimo pabaigos. Liudijimai pamokslininkams 507 puslapis. Be to, Elena White ankstyvojo lietaus terminą naudojo, kaip simboliškai parodyti Dievo darbą ir visoje jo bažnyčioje. Ji prilygino ankstyvą į lietų šventosios dvasios išleimui ant mokinių per sekmines, kaip parašyta apaštalų darbuose antros skyriaus nuo pirmos iki ketvirtos eilutės. O vėlyvą į lietų, tos pačios jėgos pasireiškimui prieš pat antrąjį Jėzaus Kristaus ateimą. Savo knygoje apaštalų darbai 54-55 puslapiuose Elena White rašo. Dvasios išleimas apaštalų dienomis buvo ankstyvojo arba pirmojo lietaus pradžia
ir šio išleimo vaisiai buvo šlovingi. Atėjus laikui, kada Dievo darbas žemėje eis į pabaigą, ryštingus ir aktyvius pasišventusių tikinčiųjų darbus, vadovaujant šventajai dvasiai, lydės ypatingi Dievo palankumo ženklai. Ankstyvasis lietus ypatingai svarbus ir kiekvieno atskiro žmogaus gyvenime ir Dievo tautos gyvenime. Bet savo dėmesį turime sutelkti į vėlyvojo lietaus reikšmę, kadangi būtent šiuo paskutiniu laiku bus išlietas vėlyvasis lietus. Jis turi du tikslus. Pirma, duoti atskiriems bažnyčios nariams ir visai bažnyčiai kaip visumai jėgos liudyti. Liudijimų bažnyčiai 8 tomo 21 puslapyje įrašo. Mokiniai prašė palaiminimo, ne sau. Gerąją naujieną reikėjo nunešti iki žemės pakraščių. Jie prašė duoti jiems tą jėgą, kurią žadėjo Kristus. Šventoji dvasia buvo išlieta ant jų ir per vieną dieną buvo atversta 1000 žmonių. Liudijimų bažnyčiai 7 tomo 33 puslapyje Elena White rašo. Tai, ką viešpats daro savo bažnyčiai dabar, yra nemažiau svarbu, galbūt netgi svarbiau už tai, ką jis padarė savo tautai apaštalų laikais. Tai, ką darė apaštalai, turi daryti kiekvienas bažnyčios narys. Mes turime darbuoti su dar didesniu pasišventimu, kad šventoji dvasia dar labiau mūsų įkvėptų, nes vis didėjantis nuodėmingumas reikalauja ryštingo kvietimo atgailauti. Antras vėlyvojo lietaus tikslas – padėti krikščionėms tobulinti charakterį. Viena priežasčių, kodėl mes neturime nerimauti ar būsime pakankamai stiprus išgyventi nelaimės laiką be tarpininko yra ta, kad šventoji dvasia pripildys mūsų ypatingos jėgos vėlyvojo lietaus metu. Kokie be būtų paskutiniai žingsniai tobulumą, būtino mūsų pasiruošimui malonės laiko pabaigai, tuo metu mes galėsime juos žengti. Kaip susiję vėlyvasis lietus ir paskutinė krizė? Dievas pažadėjo padėti mums didžiojo išbandymo metu. Mums reikės pagalbos, kad atlaikyti užgriuvusius persekiojimus ir atsakyti į mums užduodamus klausimus. Šį pagalbą ir yra jo dovanojamas vėlyvasis lietus paskutinės krizės metu. Jėzus sakė, kai jie jūs įskūs, nesirūpinkite, kaip arba ką kalbėsite, nes tą valandą jums bus duota, ką jūs turite sakyti. Nes ne jūs kalbėsite, o jūsų tėvo dvasia kalbės jumise. Mato Evangelijos 10 skyriaus 19-20 eilutė. Be to mums reikės ypatingos pagalbos mūsų dvasinėms jėgoms sustiprinti, kad atsilaikytume be užtarėjo, kai bus uždarytos malonės duris. Vėlyvasis lietus turi išsilieti ant Dievo tautos prieš pat malonės laiko pabaigą. Kada tiksliai tai įvyks? Apie tai labai daug kalbama, dėl to daug beldžiamasi. Jeigu Dievo antspaudui turi būti pažymėti tik tie žmonės, kurie nugalėjo nuodėmę, ir jei paskutiniai pasiruošimo etapai vėlyvojo lietaus metu vyks Dievo dvasiai kontroliuojant, galime tvirtai pasakyti, kad vėlyvasis lietus turi būti išlietas iki Dievo tautos užantspaudavimo. Šventoji dvasia per vėlyvąjį lietų ir bus duota tam, kad Dievo tauta pasiruoštų, sustiprėtų ir ištobulėtų. Rinktinių raštų 1 tomo 11 puslapyje Elena White rašo, prieš tai, kada darbas bus užbaigtas ir Dievo tauta bus užantspauduota, ant mūsų bus išlieta Dievo dvasia. Vėlyvasis lietus bus išliejamas ant įvairių žmonių skirtingų laikų, priklausomai nuo jo poreikio. Mes turime tai suprasti. Kiekvienas pragyvens konkretų gyvenimą, konkretų laiką, todėl kiekvienam žmogui bus savas laikas, kad ant jo bus išlieta Dievo dvasia kaip vėlyvasis lietus. Tie, kas gaus vėlyvąjį lietų, turi būti dvasiškai pasiruošę jį priimti. Daugelis medžia vėlyvojo lietaus išleimo, bet ar visi yra pasiruošę jį priimti, priimti Dievo dvasios jėgą, kad nešti paskutinį liudimą. Jeigu šiandien mes tiesiog plaukėme pasroviui, ateiname į tikinčiųjų susirinkimą, paklausome, einame namo ir viską darome iš įpročio, negausime vėlyvojo lietaus, kai ateis jo laikas. Bibliniais laikais, jeigu ankstyvasis lietus neduodavo pakankamai drėgmės, kad sėklos galėtų ištikti ir pradėti augti, joks vėlyvasis lietus negalėjo padėti, kad subręstų derlius, nes subręsti paprasčiausiai nebuvo kam. Panašiai ir mūsų krikščioniško charakterio ugdymas turi prasidėti veikiant ankstyvajam lietui, kitaip vėlimajam lietui nebus ko subrandinti. Kad pasiruošti vėlyvojo lietaus gavimui reikalingas mūsų kasdienis maldingas gyvenimas,
studijuojant Dievo žodį, vienybė ir atgaila. Štai ką reiškia būti dvasiškai pasiruošusiam priimti vėlyvą į lietų. Atgaila turi ypatingą reikšmę dėl dviejų priežasčių. Pirma, Dievo tautai reikalingas vėlyvas lietus, kad pasiekti visišką tobulumą, reikalinga malonės durų uždarimą. Bet gauti šventąją dvasę visa vėlyvojo lietaus jėga neįmanoma, kol neišpažinsime visų nuodėmių, kurias prisimename. Antra priežastis, kodėl atgaila būtina vėlyvojo lietaus davimui, kad be jos mes negalime pasiekti vienybės. Dievo tautoje turi įsiviešpatauti sutarimas, nuoširdžiai atgalaujant ir nuoširdžiai atleidžiant, nužeminant savo širdis vienas prieš kitą. Matome, kaip svarbu pasiruošti priimti Dievo jėgą per vėlyvą į lietų. Tai mums padės ne tik liudyti apie tai, kas vyksta, bet ir paruošti mūsų charakterius. Tam būtina gilintis į Dievo žodį, melstis, atgailauti ir siekti vienybės. Todėl šis laikas ir vadinamas malonės laiku, nes Viešpats dar suteikia galimybę visą tai pasiekti, kad būtume pasiruošę priimti Dievo jėgą per vėlyvą į lietų. Paprasčiausiai prašyti vėlyvojo lietaus, bet dvasiškai nesiruošti jį priimti neturi prasmės. Te padeda mums Viešpas visą tai suvokti.